Labas rytas ir vėl penktadienį, kuris jau reiškia savaitgalį. Nu, šiam priartėjus ir pagerėjus orams daugelis planuojame savo laisvalaikį, galbūt išvykas pėsčiomis ar dviračiais į bundančią gamtą užmiestyje ar miesto parkus, o kaip tik šiandien su laidos viešne ir kalbėsime, kaip maždaug po metų atrodys vilniečių itin pamėgtas šiuo metu imtas restauruoti Bernardinų sodas. Žinoma, prieš tai pažvelkime į šio ryto dienraščių puslapius. Lietuvos pramonininkų konfederacijos ir Danske banko atlikto tyrimo, kaip Lietuvą paveiks Rusijos stojimas į pasaulio prekybos organizaciją duomenimis, šios sutarties įtaką pajusime tik po 50 metų, tačiau naudos sulauksime. Vis dėlto Lietuvos verslininkai turėtų išlikti itin budrus, teigiama dienraštyje Verslo žinios. Praėjusią savaitę Maskvoje vykusiuose tarptautiniuose architektūros premijų apdovanojimuose Archip 2011 už geriausių pripažintą individualaus namo projektą apdovanojimą gavo lietuvių uždaroji akcinė bendrovė AHES. Tai pirmas lietuvių iškovotas prizas šiame konkurse. Rašinį geriausią namą pastatė Lietuvoje, skaitykite Verslo žiniose. Vakar į Vilnių su oficialiu vizitu atvykęs Ukrainos ministras pirmininkas Mykola Azarovas kartu su šio šalies verslininkų delegacija jų pageidavimu apskritojo stalo susitikimą surengė didžiausio lietuviško kapitalo koncerno Achemos grupė centrinėje būstinėje Žvėryne. Apie tai Lietuvos žinių publikacijoje Ukrainos premjeras kvietė investuoti. Palaikydama ES sankcijas Minskui, Lietuva rizikuoja patirti milijardus litų siekiančius nuostolius. Tokį Baltarusijos ambasadoriaus Vilniuje Vladimiro Dražino perspėjimą susisiekimo ministras Eligijus Masiulis vertina labai rimtai. Plačiau apie tai Lietuvos ryto publikacijoje Minskas gąsdina, Vilniaus reakcija labai skirtinga. Ketvirtadienio vidurdienį Europos aikštėje ugnegesiai ragino žmonės nedeginti žolės ir priminė, kokią nepataisomą žalą gamtai daro gaisrai. Akcija Nedegink žolės, saugo gamtą ir save organizavo priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas su generaline miškų urėdija. Rašinys Vilniaus dienoje. Nedeginti žolės ugnegesiai aikštėje agitavo su muzika. Respublikos gyvenimo skiltyje rašoma, jog bendrovė Monetų namai bendradarbiaudama su Mikalojaus Konstantino Čiurlionio muziejumi rengiasi išleisti 7000 vienetų auksinių litų, kurių nominalas 50 litų monetų replikų. Tarpukario Lietuvoje auksinis litas taip ir nepasirodė apyvartoje, nors jo maketą 1926-aisiais pagamino pirmasis profesionalus Lietuvos skulptorius Juozas Zikaras. Taigi iš vario ir nikelio išlieta ir paauksuota moneta bus išleista pasitinkant 90-ąjį valiutos jubiliejų. Nutaikinga voro svita leidžiasi į kelionę per 7 Lietuvos miesto arenas, kuriuose skambės gražiausios telebimbam roko operos Voro vestuvės dainos. Pagal Justino Marcinkevičiaus eiles ir Alfredo Čereškevičiaus muziką pastatyta roko opera tapo įspūdingu šou, skirtu vaikams ir suaugusiesiems. Rašoma Lietuvos ryto publikacijoje Keliauja voras su svita. 199 cm ūgio Malagos unikaja polėjas Domantas Sabonis žengia tėvo pėdomis. Ispanijoje jau sužavėjęs 15-metis jauniausias Arvido Sabonio sūnus pakviestas į talentingiausių jaunųjų pasaulio krepšininkų mačą, kuris savaitgalį vyks Jungtinėse Amerikos valstijose. Net Tautvydas Sabonis su Lietuvos 19-mečių rinktine, pernai tapęs pasaulio čempionu, neslėpė, kad jo brolis žaidžia itin gerai. Atsiskleidžia tėvo genai Lietuvos ryto rašinys. Šią savaitę restauracijos darbams uždarytas Bernardinų sodas daugeliui šią puikią vietą pamėgusių jų buvo gan netikėta žinia. Kilo įvairių klausimų, o atsakymus, į kuriuos mums tikiuosi padės rasti šio projekto vadovė, architektė Jurga Večerskytė Šimeliūnė. Sveiki, Jurga. Sveiki. Turbūt pirmiausia protinga būtų išsiaiškinti dažną klausimą, ar Bernardinų sodas yra dalis Sereikiškių parko, ar tai ir yra paties parko tikrasis pavadinimas. Šitos vietovės pavadinimas buvo Šereikiškės. Ir dalis teritorijos priklausė Bernardinų vienolynui, kita dalis priklausė botanikos sodui universiteto. Taigi šita vieta nebuvo vientisa ir buvo atskiri plotai, kurie turėjo atskirą naudojimą. Ir mes turėtume suvokti, kad tai yra vietovės pavadinimas Sereikiškės, o Bernardinų sodas tai buvo būtent dalis šitos teritorijos. Ir šiuo metu pro tuos vartus praėjus pagrindinius vadinamus jaunimo sodo vartus, Taip. Tai šita visa teritorija, ar ne? Užtverti? Taip, nuo teritorija yra...
remiantis istoriniais planais, galima ją identifikuoti. Ir ta teritorija būtent Bernardinų vienuolynui priklausiusi ir kuri po to buvo vadinta Bernardinų sodu, yra teritorija įėjus pro vartus nuo Barboros Radvilaitės gatvės. Ir šita teritorija yra ribojama upelio Vingio, taip pat vandenvietės teritorijos ir dalinai teniso kortų teritorijos. Taigi jinai yra visiškai va, tokia lengvai lokalizuojama ir suvokiama. Ir be abejo, čia vertėtų turbūt prisiminti pačią Bernardinų sodo istoriją, kurią ne visi turbūt prisimena ir žino. Taip, istorija iš tiesų yra labai turtinga ir mena senus senus laikus, kai buvo pakviesti Bernardinai Kazimiero Jogailaičio 1469 metais ir jiems buvo duota dalis būtent žemių šalia Gedimino kalno ir vienuoliai pradėjo įsikurti. Jų misija buvo svarbi tuometiniai Lietuvai ir politiniais aspektais. Ir taigi, vienuoliai, aišku, užveisė sodus, pirmiausia gal ūkinės paskirties daržus. Toliau jie šimtmečio eigoje tos sodus ištobulino. Tenai buvo ir tvenkiniai, ir kanalų sistema, kuri jungiasi su Vilnele. Ir netgi yra istorinių duomenų, kuriuose aprašoma, kad vienuoliai užsisakė dekoratyvinės vazas ir dekoratyvinius augalus ir atsivežė ir turėjo netgi oranžeriją. Visa šitas yra ir galima istoriniuose planuose matyti, kur yra vienuolių inventorizacijos planai, kuriuose matosi ir gėlynai, ta prasme, ir darželiai, ir visa takų sistema. Mhm. Kiek bus galima atkurti jo autentišką aplinką? Jau minėjot kaip ką. Taip, taip. Yra išlikę elementai struktūros, sakysim, autentiški elementai, kurie yra išlikę iš teritorijos, kuri buvo 19 amžiaus pabaigoje, būtent 1888 metais įrengta pagal Štrauso projektą. Tai yra išlikę tvenkinių vietos, yra takai, kai kurie yra išlikę. Taip pat atvira zona centrinėje dalyje, kur anksčiau buvo Štrauso projekte renginių vieta, aplink kurią virkiavosi šiaip eilė mažų statinukų, kurie buvo reikalingi parko kaip infrastruktūrai. Tuo labiau, kad 19 amžiui pabaigoje ir 20 pradžioje tai buvo labai populiari vieta, kur vykdavo įvairūs renginiai ir koncertai ir šokiai ir liaudės ją labai mėgo ir tai buvo komerciškai populiari vieta, todėl tenai buvo ir restoranai veikė ir teatrai ir viskas, ko tik nori. Ir dabar statinių nebus jau atkuriami, nebus. Šio projekto esmė ir tikslas tai yra teritorijos sutvarkymas. Taigi statinių jokių nėra numatyta pagal patį projektą. Bet mes užsakovo pageidavimu, savivaldybės pageidavimu tvarkom, yra vietos numatytos, kur galėtų atsirasti sezono metu, vasaros sezono metu, sakysim, kažkokias ar ledainė, ar kavino, ne, kur galima išgerti arbatos ar sulčių. Tai mes atvedame tinklus, požymis yra paruoštas tam, bet tai tie statiniai spręsit atskirais projektais. Ir kiek laiko bus uždaryta teritorija? Planuojama, aš kiek žinau, kad teritorija bus uždaryta iki metų pabaigos ir visi pagrindiniai darbai turėtų būti įgyvendinti, paliekant pavasario apželdinimo darbus. Ir kaip manot, ko gali tikėti žmonės, galbūt ne vienam tėveliui svarbu, kad jų vaikai žaistų, vėlgi savo zoną žaidimų turėtų, ar galima bus, tarkime, gulėti žolėje, kur nori, tokie. Taip, kadangi mes kaip projektą rengiame vienas iš pagrindinių irgi tikslų, šalia restauravimo tikslų, taip pat ir yra žmogaus patogumo tas vat, klausimas. Ir tikslas buvo, kad tas parkas būtų kuo artimesnis žmogui, kad tai nebūtų muziejinis kažkoks dalykas ir per daug estetizuotas. Tai yra erdvė, kur žmogus ateina pailsėti, kuris ateina jo vaikai pažaisti, jis gali atsisėsti ir žiūrėti, kaip jo vaikas žaidžia ir džiaugtis aplinką. Taigi, parke numatytos yra vaikam žaidimo aikštelės pagal amžiaus grupės, tai, nes tai yra būtent saugu ir tai yra taip daroma visoje
Europoje, kaip sakant, nemaišoma 12 metų vaikas, sakysim, su 2 metų vaiku, nes jų yra skirtinga žaidimo infrastruktūra ir tiesiog poreikiai skirtingi. Tai yra numatytos kelios tokios aikštelės, taip pat numatyta petankės aikštelė tėveliam, jeigu jiems norėsis pažaisti irgi. Yra pievas, sakysim, kur galima bus ir atsigulti, ir kur galima bus vaikam palakstyti. Saulėtos pievos ir aš manau, kad turėtų tai džiuginti žmonės. Taip pat yra atkuriamas tvenkinys, kuris ilgą laiką dabar buvo tuščias be vandens, bet tai yra būtent istorinė forma to tvenkinio. Jis yra išlikęs ir jis yra vienas iš tų, sakysim, autentiškų elementų ir jis bus restauruotas ir jis veiks su fontanais. Kaip smagu. Kągi gera pradžia pusė darbo, kaip sakoma, linkiu iš ties sklandaus darbo ir kad visos idėjos būtų įgyvendintos. Dėkui jums. Tikrai dėkui jums, ačiū, kad atvykot. Ačiū. Nu, aš šią savaitę sakau sudiev, darbingos dienos ir turiningo laisvalaikio. Iki.